Pavyzdžiui, aš visada galvoju, kad jeigu aš įlipsiu į autobusą po 8 valandos vakaro, man turi primušti kažkodėl. Aš nežinau kodėl. Ta prasme, man bubūtė gali sėdėti, aš jau nepatikliai ją žiūrėsiu. Ir man vieną kartą įsėdo marozai gale, ne, jie tiesiog įsėdo į galą ir aš galvoju, gerai, aš turiu survival packą, ką daryti, kai įsėdo marozas, visada susidėlioju galvoju. Pirmas žingsnis, užsidėk kapišoną. Aš užsidėjau kapišoną dėl to, kad eminėms taip darė 8 mylę. Aš iš kartų suvizuoju, kad aš grėsmingiau atrodo prie manis nelys. Dabar kitas dalykas, reikia pakeisti muziką. Pas mane groja narkutė, aš kišu ranką į kišenį, kad netimtų telefoną, bandau paleisti, kad būtų topakas koks nors. Gerai, jau turiu muziką. Ir tada paskutinis dalykas, aš visada turėjau tokį durną įsivaizdavimą. Nežinau kodėl, aš niekad nebuvau sportiškas. Aš buvau arba kūdas, arba storas, daugiau nebuvo nieko. Sporto fazės pas mane nebuvo, ta prasme. Buvo burgerių fazė, kebabų fazė. Ir žodžiu, aš visada įsivaizduodavau, kad aš padarysiu taip. Aš įsikabinsiu į virbus, ane? Ir aš būtų, aja, įsikabinsiu. Bet esmė tokia, kad... Bet esmė ir tokia, kad... Aš paskui tik suvedžiau, kodėl man visą šitą smegenį sako. Aš kapišoną deduosi ne tam, kad mane ten, žodžiu, nu, kad aš atrodyčiau grėsmingas, tam, kad smūgis sugerta, ne. Jūs pažiūrėkit, mano galva yra kaip palangos bokso kriaušė, ta prasme. Kitas dalykas yra, dėl ko aš muziką pakeičiu, tiesiog, kad jau kai mane spardys, grėsmingesnė muzika, grodo, žinot, per filmus. Nebus, kad tave spardo ir ten, kai muzika baigės. Švelnesnis žveris, jeigu pradėtų groti. Narkutės fanai žino apie ką aš čia, toks mūsų inside joke'as, ane. Ir paskutinis dalykas, nes aš galvoju, kad kas dar yra svarbu, kad tie rankturiai aš negalėčiau padaryti, nes aš turiu mikrobą baimę, aš kol va taip padaryčiau, man suspardintų, ar ne. Tada taip, jeigu aš...